apie Rio de Janeiro olimpines žaidynės. Jums toks tikslas, kaip iškeltas patekti į jas, ar pačios manot, kad tai realu padaryti, ar dažnai susimastot, Jeva? Aš tai kol kas apie tą žaidynės negalvoju, galvoju apie šitą sezoną ir bandau jį susitelkti ir mokytis ir daryti kuo mažiau klaidų. Bet aš jau kaip nekartą šiais metais sakiau, kad tai turbūt yra šiai dienai, tai yra turbūt daugiau svajonė negu tikslas. Bet dar iš kitos pusės, mes turim šitos metus ir kitus metus. Ir jeigu pavyktų gerai sužaisti ir patobulėti dar per žiemą, tai kodėlgi ne. O kaip šio sezono pradžią vertinat? Kontinentiniai tauriai mums pavyko numušti 14 pasaulio porą, dėl ko mes labai džiaugiamės ir buvo labai smagu. Taip pat buvo vienas medalis bronzinis Jevzoj, tai yra Rytų Europos paplūdimio tinklinio moterų čempionatas, kuris nėra žemo lygio, nes dalyvauja Rusija, Azerbaidžanas, už kurį žaidžia Brazilės ir taip toliau. Bet šiaip sezono pradžia jinai neblizga kol kas, bet mes pasitaisysim Baku būtinai.